Šiandien matot temas. Na ir aišku, pagrindinė tema bus antroji dalis Gruzijos karo, bet prieš tai mes turim tokių subtemų ir pirmoji vadinasi, kodėl Sūrskiui teks keistis va, va. Aš norėjau, tu skaitė oficialią LRT ataskaitą Lietuvos Respublikos Seimui. Aš pasakysiu, kaip aš skaičiau. Aš mačiau tą Facebook'o juostui, aš mačiau tą ištrauką ir aš nenorėjau skaityti to, nes man nesinorėjo to skaityti. Nes jeigu ten tikrai yra 50-50, tai, nu, tai aš... Ne visi skaitė, aš paaiškinu. Nesuprantama yra. Mūsų nacionalinis transliuotojas, išlaikomas iš mūsų visų pinigų, prisėmė vykdyti naują programą, sulyginti vyrus ir moteris eteryje, ir pas juos dabar vadinasi vyks stebėjimas. Ir ten, ta prasme, ir svečiai. Taip, ir svečiai. Ir bus skaičiuojami, kiek laiko eteryje rodomi vyrai, kiek laiko eteryje rodomi moteris, kiek laidų vedėjų yra vyrai, kiek laidų vedėjų yra moteris, kiek pašnekovų yra vyrai, kiek pašnekovų yra moterus. Ir tikslas yra būti 50, man 50. O dabar, o tu... Ir čia yra paimta iš BBC, ne, kiek aš supratau? Iš pačios blogiausios BBC praktikos, kurie atsirado pas juos kaip gerbėmios ratas dėl ten seksistinių dalykų, kurie pas juos ten seniai buvo ir vyrė. O šitie nusprendė būti progresyvesni už progresyvius. Ir dabar tu, kadangi esi peliukas, Sūrskis. That's my job. O Mauseris taip pat yra peliukas. Taip. Ir jūs du peliukai. Taip. Nes vienas peliukas turės tapti pelytę. Žiūrėk, aš... Kadangi Mauseris pelytę tapti negali vien dėl vardo, o vat Sūrskis į Sūrskytę persidaro, tai turės lytį keisti. Aš nenoriu. Niekas tavęs neklaus. Bet tu geriau kitą dalyką pagalvoju. Žiūrėk, yra ta laida, kur veda Valinskas su Tapinu. Ja. Dviese. O ką tada daryti? Nu, tai vat vienam irgi teks. Na gerai, čia mes jokavom ir pernėkėm, bet gal ten yra, nu... Algi, čia yra nejokai, čia yra labai blogai. Žiūrėk, aš čia nebus taip, kai buvo su akte, atsimeni akte, autorinių teisių. Taip, atsimenu. Tai visi ten, visi hipsteriai, visi ten leftistiniai, linkomaniniai vagis peikė tą aktą, bet ne vienas jos neskaitė. Ją skaitė tik keli žmonės, tave tarpė ir aš. Ir tai buvo visiškai normalus aktas. Algi, bet... Gal čia... Mes dabar kažkaip paprastai, kad LRT labai aiškiai juodom baltu surašė, kad jie darys stebėjimą, supranti, ir jie vadinasi vertins laidas ir jų turinį ne pagal tai, kiek yra protingai, profesionaliai parengta, o pagal tai, kiek vyrų ir moterų kalba eterio laike. Tai yra toks marazmas, kad vien už tai, supranti, Monika Garbačiauskaitė Budrienė reikia šiandien pat išvyti iš televizijos generalinių. Aš... Man sunku patikėti, kad tai būtų. Ir, bet, tai, bet mes, ar tu ją pažįsti, aš ją žinau, ji yra labai protinga šviesi moteris. Ji tikrai negali nusileisti iki tokios nesąmonės. Bet nusileidė. Gal mes kažko nedaskaitėm tenai. Klausim, bet yra oficialus dokumentas. Reikia Monika pasikviešti šį laidą ir paaiškinti. Aha, aiškins jinai tau, spėk iš trijų kartų. Jinai tau neaiškins, o jinai su manim šneka, nes aš normalus žmogus, o tu kas esi? Žiūrėk, iš Trumpo podelio geri vyną geria, supranti, antrą joninių pirmąją dieną. Jinai mane Facebook'e išdraugino prieš metus po to, kai aš pasišaipiau iš šitų mytių aktorių. A iš manęs išdraugino, aš jai galiu paskambinti, sakyti, Monika, prašau paaiškinti, Bačiulis Ramanauskas laida... Prašau paaiškinti žmonėms. Ar mes dabar turėsim jūsų pasikviesti Bačiulytę su Ramanauskaitė į kompaniją? Ne, bet iš esmės reikalauti pasiaiškinimo šios tikrai reikia. Nu. Nes turi suprasti LRT, kad tokių dalykų taip išdėlėti galima. Mano pusės labai prastai, jeigu taip yra, tai yra beprotybė. Taip. Pradė, algi, nepamiršk, kad yra televizija, kuri išlaikoma iš mūsų stojam pinigų. Taip. Ir jūsų. Patronai pinigų. Taip. Jūsų mokesčiai eina to dalyko ir jinai pagal dabartinę egzistuojančią tvarką niekam už tai nėra atskaitinga. Taip, bet yra dar vienas labai svarbus aspektas. Yra dalis žmonių, kurie yra hermafroditai. Jokingai skamba, bet tai yra faktas. Nu tai o kaip tada su jais? Nu tai žinai, čia kada buvo išrinktas praeitas Bundestagas, ne šitas, bet ankstesnis, kurį pateko pirmą kartą didelė dalis šito alternatyvą für Deutschland narių. Ir vienas ten iš jų išėjo pasakyti kalbą. Taip. Ir pradėjo vardinti gerbėmiai, gerbimos ponios, gerbėmi ponai, gerbėmi ir ten pradėjo visas tas 50 juridinių lyčių vardinti. Ten jau pirmininkaujantis pradėjo suprantyti jo važiuoti maždaug pasakatleiskit, bet pagal jūsų pačių priimtus standartus Vokietijoje yra ten 50 kažkiek lyčių ir aš nenorėdamas, kai sakoma, įžeisti ne vienu iš jų, privalau kreiptis juos visus. Yra genialus Monty Python komedija 79 metų, Briano gyvenimas, turėtum ją pamatyti, jinai iki šiol gerai žiūris. Ir ten yra apie tai.
kad ten skaito, reiškia, abilytis ir hermafroditai, pamenė. Jau tais laikais buvo šaipamas iš nesąmonė. Taip, bet ta nesąmonė, iš jo šaipamas jau nevažiuoja pirmin. Bet kai yra baisu. Aš manau, reikia, kad Kalašnikovai sukaliantų Seime, cituojant Šustauską. Aš tai būčiau nieko prieš. Ar jau tai?